Pergalė yra pergalė, nes taip truputėlį, sakykime, po to pralaimėjimo Sibetui namuose, kalbėkime atvirai, tokia tempelė jautis ir pas komandą toks. Šiek tiek galbūt kažkur tai kažkoks nepasitikėjimas, man šiandien užteko plus vienas, nesvarbu prieš ką žaidžiant ir nieko daugiau, nes nu, vis dėlto Hebra jautė, kad tenai ir visokie tinklapiai parašė, ten kažkas šiandien nežaidžia, nesužaidžia. Ir patys žaidėjai, su kuriais kalbėjau, irgi ten kovojo su savim, kaip pavyzdys ten ir tas pats, kalbėkim, Crawfordas, nu, žinom, ką žmogus dar gali, ką jisai treniruotėse išdarinėja ir visa kita, bet nu, niekaip jis nepramuždavo to tritaško. Tai šiandien dar vieną užminę realiai, tai jau šiandien 5-4 tritaškai, tai jis per draugiškas 8-6, 5-4 buvo, nu, užstrigo visiškai taikiklis pradžioje, nu, šiandien jam tas nuėjo. Aišku, ačiū Kedainiam strategui, kad jisai rizikavo, jo apačią, nu, jisai drąsiai naglai kaip amerikietis su tuo confidence metė, tai atgaivino mum Crawfordą, galima taip sakyti, tai jo tą distanciją, kad jis gali pataikyti, aš net nebejoju, čia tik tai buvo laiko klausimas, tik tai labai jau tas laikas ilgėjo, tai erzinosi tas, o rungtynės, nu, man smagu tai, kad mes kontroliavom visas rungtynės. Ten tik tai galas, nu, kažkaip kvailai, kad tos 8 taškelius, vis tiek žaisim dar 4 kartus, niekada negali žinot, kaip ten susiklostis. Tai truputį nepatiko, kad mes ten nuleidom, turėdami 20 iki 8 taškų. Tikrai galima buvo kokių 10, galbūt 12, gal net 14 taškelių turėti. Tai tas netinka, mes tą dalyką reiks mokintis, laikyti iniciatyvą, kaip spręsti tą situaciją. Vėl tai nauja, jie tam pradėjo spausti, avantiūrą tokią darė. Ir mes truputį, sakykime, jie truputį mus galbūt kažkur atmetė. Tik aišku, ten taip keistai, kažkaip čia jie metė 35 baudas, mes 17. Tai va, tokie va, momentai kažkaip taip įdomus gyvenime. Bet, nu, matyt taip atrodė mūsų žmonėm teisėjom ir reiškia, gal taip ir buvo. Tai, bet kažkaip, kai rungtynėse buvo, tai taip netrodė. Nu, yra kaip yra. Aišku, džiaugiuosi, sakau, pergalę, nes mums labai reikalingas buvo tas įkvėpimas oro, nes kai kas jaučiau, gal ir kažkur pasitikėjimas jau kažkur tai pradeda toks saviminės. Tikrai, bet aišku, sunku žaisti, nes va, ir Žygimantas turi. Vis po du žmonės kažkur tai nėra komandoje. Šiandien praktiškai turėjo nežaisti. Ačiū jam, kad jis žaidė. Ir kiek jau jis ten galėjo padėti, tiek padėjo, jis turi ten rūpestėlių su sveikatėlė, tai tokie momentai, nu, tikrai nepadeda mums. Aišku, šiandien pataikymas šioks toks jau buvo, nu, elementaru, mes ten gynyboje ten gale, ten, aišku, primetė jie tų mums baudų, vien baudom ten sumetė, 20 taškų gale, juokinga. Bet mes pataikėm šiandien, tiesiog, nu, baigėm daužyti lanką, taip galima sakyti, parodėm potencialą, kad galime mes ir 90 taškų ir daugiau, net nebejoju. Treneri, po rungtynių buvo incidentas Žygimanto Skučo ir Vinio Okuo, kaip vertinat pastarojo auklėtinio veiksmus? O kodėl ne Okuo? Ne, tai aš ir klausiu. Tai kurio auklėtinio? Savo auklėtinio. Šiaip nemačiau iš tos situacijos, bet kiek žmonės kalba aplinkui, tai tenai buvo, nebuvo kažko ypatingo, tenai tik buvo gal kažkoks biškiai pečiai susimušimas ir, na, užsienietis sureagavo labai karštai trenkė. Nu, tada teko mano auklėtiniui trenkti atgal, tai kažkaip va taip, kiek aš žinau iš tos pirminės informacijos. Ar tai gerai? Nu, tai nėra labai gerai ir nėra labai gražu, tikrai čia nieko tuo negaliu džiaugtis, bet tai emocijos, tai visko būna ir tarp fanų, ir tarp žaidėjų, tai dalis žaidimo, gal mažiausia norėtus, tai vyrai kaunasi, tai lūšta kaulai, plyšta raumenys, ir čia ne baletas, ir ten dar daugiau traumų būna, kaip sako, bet čia kontaktas ir visko, ir ta emocija kartais perauga, taip kad aš aišku, mažiausiai norėčiau tokių dalykų, kaip ten muštynių ir viso kito, bet nu, kartais tai būna. Tai yra dalis krepšinio ar dalis sporto. Skotas, aš va, kaip ir sakau, Žygimantas šiandien su liga žaidė, tai kaip sakau jam, Skotas žaidė su nugaros trauma, lygiai taip pat, tai aš praktiškai šiandien verčiausi, dar neturim to pačio Igno, tai reikėjo žaisti 8 žaidėjais. Tai kažkaip tai išlaviravau ir tai nuo pradžio sezono vyksta.
Tai maksimum aš turiu 8 žaidėjus, dar žiūrėkit tą dieną, koks vienas nesužaidžia, dar kažkas, tai praktiškai lieka 6-7. Bet ką padarysi, reikia kentėti ir mes kenčiam, laukiam ir Igno, laukiam dabar ir Žygimantas, kada sugrįš, nes tikrai sekančių rungtynių greičiausiai jisai nežais. Tai nu, turim bedų iš tikro, nuo pradžios sezono tiesiog stebuklai vyksta. Kaip ir praėjusį sezoną? Ne, už praeitą turėjau, kur žaidžiau su 6 du mėnesius, tai buvo taip tokia situacija. Taip kad aš žinau, ką, kaip daryti, kaip žaist, bet nu, tiesiog nervina tokie dalykai ir treniruočių procesų ir viskam tai nėra gerai. Tai tikrai komandai, ritmui tai nėra gerai, bet nu ką, sakau, čia nepradėsim verkti, reikia žaist. Sekantis varžovas jau antradienį Marijampolį atvažiuoja. Po to Žalgiris. Tai iki Žalgirio pasveiks? Ne. Ne, Žygimantas žinau, kad tikrai ne, galiu pasakyti, o Šenonas, nu, bandysim jį pastatyti, gal nerizikuosim net su Marijampolė, reikia jį sutvarkyti, nes jis ten irgi vieną tokią, vienu šonu laksto. Nu, patys matot, perėmė kamulį ir nugriūna ten paslysti. Aišku, ten juokinga, ten kedai, sakau, pasikeis kedus, senuk, berniuk, pasikeis kedus, pasikeitė ir nu, nebenugriuvo. Tai tokių, sakau, šiais metais ko tik nebuvo, net kedus keičiam. Bet, nu, kaip sako, vis tiek turim dirbti, kantriai kovoti, iškentėti, susibursim visi kartu ir tikiu, kad tas potencialas mūsų nu, tikrai gali būti įdomus. Visai neblogai pradėjom, po to kažkodėl visiškai praradom koncentraciją, pradėjom daryti absurdiškai vaikiškas ir žioplas klaidas tiek puolime, tiek gynyboje, atvirkščiai visiškai elgtis, negu buvom sutarę ir... Ir tiesiog dėl šitų nekoncentracijos ir nevykdymo dalykų, kuriuos sutarėm, tų detalių užpildymo, ten pabėgo 15, kiek po 2 buvo skirtumas? 11 po 2 buvo, ne? Trečiam kelinį jau truputį buvo geriau, bet... Kelios labai žioplos klaidos mūsų didelių žmonių prie pick and roll gynybos, prie 2 prieš 2 gynybos, leidėjom pelnyti lengvų taškų. Mes nepataikėm kelių gerų metimų. Po to, kada jau truputį buvo per vėlai, aš nesitikėjau, kad rezultatas tiek stipriai išauks. Truputį per vėlai atsistojom aikštės gynybą. Norėjosi man išlaukti. Bet biškutį perlaukiau ilgai ir to dėka mes sugrįžom į varžybas šiek tiek ir toks visai... Dar porą minučių būtų buvę, dar tokia intriga visai būtų grįžus. Kaip ir šnekėjom prieš tai, kad su žaidėjais, kad Crawfordas dar tikrai nežaidė ne vienų varžybų tokių, kaip jisai gali žaisti. Ir šiandien jisai sužaidė labai gerai, tikrai. Labai geras pataikymas, labai geri sprendimai. Parodė savo lygį tikrai. Ir įmumėtė 32 taškus, 36 naudos. Sveikinimai tenos komandai su pergalė. Treneriu po rungtynių buvo incidentas tarp Žygimanto Skučo ir... Vini Okulovo. Jo. Tai gal galite pakomentuoti tą situaciją? Kaip iš jūsų kampo atrodė viskas? Aš matot, pačio incidento pradžios nemačiau, aš jau mačiau šiek tiek vėliau, bet iš informacijos, kurią aš girdėjau, tai praeidamas Skučas trenkė iš alkūnės Viniui. Vinis, jisai nelinkęs nusileistose situacijose. O po to viskas buvo jau ką matėm. Tai esu tikras, kad Vinis tikrai pirmas neišaukė konflikto. Jis tikrai nėra iš tų žmonių, jis yra labai, labai draugiškas ir taikus. Tai Skučas toliau pjauna grybą, nu ką aš galiu pasakyti.